Treneri, ar galime teikti, jog šiandieną iškovojot vieną įspūdingiausių šio sezono pergalių? Tikiuosi, kad bus įspūdingesnių, bet bijojau prieš šitas rungtynės, kadangi grįžom po sunkios kelionės, po gerų emocijų, po laimėtų rungtynių dažniausiai būna nuotaikų ir formos viravimai po tokių rungtynių, bet džiaugiuosi, kad žaidėjai susikoncentravo. Tuo labiau, kad neturėjom Gintaro Leonavičiaus, dar negalėjo žaisti Simas Galdikas ir Dariušas, kad baimės buvo, bet džiaugiuosi, kad išlikom susikoncentravę ir net galėjom leisti rungtynių galę pataupyti lyderis. Sakoma, jog žaidėjo netektis kartais priverčia likusią komandą labiau susitelkti. Galbūt toks efektas būtent dėl Gintaro Leonavičiaus diskvalifikacijos suvaidino kažkokį vaidmenį ir šiame susitikime? Turbūt, ne tik tas faktorius, yra kitas faktorius, tada mažėja žaidėjo rotacija, žaidėjai gauna žaisti, jie jaučiasi labiau užtikrinti savo veiksmais, tai čia yra ir kitas faktorius, tad manau, kad tie abu faktoriai padėjo sutelkti ir laimėti. Tiek Benas Medžianas, tiek Žygimantas Janavičius sužaidė turbūt geriausias savo šio sezono rungtynes. Ar labai džiugina ir ar nesukelia kaip tik papildomo galvos skausmo pademonstruota gera žaidėjų forma, jog būtent grįžus Gintarui Leonavičiui ar neteks papildomai sukti galvos dėl rotacijos perstumdymų ir pertvarkymų? Jau geriau toks galvos skausmas negu blogas žaidimas ir tada, kaip sakant, sunku atrasti, kas gali būti lyderis tą dieną. Taip, kad kuo daugiau žaidėjų žaidžia gerai, kuo daugiau atsiskleidžia, tuo labiau gerai, tuo labiau, kad sezonas ilgas ir vienas rungtynės, vieni žaidėjai, kaip sakant, pabūna lyderiais, šiandien buvo kiti du žaidėjai ir dėl jų džiaugiuosi.